Labadiena. Birželio mėnesį važiuosiu po įvairius Lietuvos miestus ir vesiu atvirus jogos užsiėmimus, meditaciją ir paskaitas. Planuoju būti Šalčininkuose, Alytuje, Kaune, Anykščiuose, Rokiškyje, Biržuose, Šiauliuose, Klaipėdoje, Šilutėje ir Raseiniuose. Jeigu jūs gyvenate viename iš šių miestų, noriu pakviesti jūs prisijungti prie praktikų, kurios bus atviros visiems norintiems dalyvauti. Pačios praktikos vyks už paukojimus, tai yra žmonės norintys atsidėkoti, galės tą padaryti savanorišku paukojimu. Visą informaciją rasite po šiuo vaizdo įrašu. Kviečiu pasidalinti šią informaciją su savo draugais, bičiuliais, pažįstamais, artimaisiais ir lauksiu jūsų užsiėmimuose. Iki.